šį rūdienį, vasaros pabaigoje, rūdienis pradžiai, Romai ir Lisabonai buvo susirinkę viso pasaulio žymiausi kardiologai ir aptarė naujausius tyrimų duomenis iš opių kardiologijai sričių ir pristatė naujausias gydymo gairės, tai yra kaip reikėtų gydyti aukštą cholesterolį, kaip reikėtų gydyti prieširdžių virpėjimą, ką reikėtų daryti prevencijos kokias priemonės vykdyti ir kartu atkreiptas dėmesys į vis didėjančią pacientų grupę, tai yra onkologinėmis ir lygomis sergančius žmonės, kuriems chemoterapija turi labai ryškų pažeidimą širdies ir kraujagyslių lygoms. Šiais metais pirmą kartą išėjo rekomendacijos kardioonkologijos, tai mes matom, kokia yra problema, nes vis daugiau naudojama ir naujoviškų, gal kurie mažiau kenkia širdžiai, prieš vėžinių vaistų. Ir dėl to tokios rekomendacijos, kaip pacientus gydyt, kaip profilaktika poveikia toksiško, tai tai jau yra kaip atskiras rytis atsirado. Tai buvo turbūt viena iš tokių labiausiai matomų naujienų – kardioonkologija. Kalbėta apie aktualų dalyką, tai yra diagnostika. Ir mes labai daug žmonių siunčiame invazinį koronarografiją. Ir didelė dalis neturi jokių pakitimų ir atkreiptas dėmesys į tai, kad galima gan nesunkiai šitos pacientus paprasčiausiai atlikti neinvazinius tyrimus. Tai yra visų pirma kompiuterinė širdies vainikinių arterijų anatomijos angiografija, kuomet mes matom, yra kažkokie pakitimai ar nėra. Ir visų antra, aišku, mes galime miokardo perfuzinius tyrimus daryti. Tai yra magnetinį rezonansą ištyrimą, galima pozitrono emisijos tomografiją ir būtent vieno fotono pozitrono emisijos tomografiją. Ir šitie tyrimai yra efektyvūs ir juos naudojant mes reikšmingai sumažinam skaičių žmonių, kuriems reikalinga daryti koronarografiją, nes jiems paprasčiausiai jie neturi jokių pakitimų. Paskutinę dieną dar popiežius aplankė kongresą ir palaimino savo kalboje ir labai, sakyčiau, tokį filosofinę kalbą pasakė, neformalią. Tai prieš tai vyko kongreso sesijų apžvalga ir ten yra tradiciškai maždaug devynios ar dešimt sekcijų, tai yra pagal abecėlį, jeigu ten angliškai, lietuviškai būtų skirtingai, aritmijos, širdies ritmo sutrikimai, tai toj srity buvo kalbama apie naujosius antikoagulantus, apie jų vietą. Na, kitas sritis buvo hipertenzija, ten apie antihipertenzinius vaistus, apie naujas kombinacijas, apie normatyvus, bet kas visgi geriau, 130 ar 140, o gal 120. Tai taip, galbūt tai priklausė nuo paciento amžiaus ir nuo, tai sprint studija buvo, tai nuo paciento amžiaus ir nuo šalutinių ligų. Ir turbūt žmonės yra ne vienodi ir vienam optimulus spaudimas būtų 120-80, kitam galbūt 130, o trečiam galbūt vyresniam nereikia ir mažiau 140. Tai turbūt tai niekada ir nebus vienintelio susitarimo, koksgi skaičius yra viršutinis, vienintelis teisingas. To turbūt ir nebus.